bičiuliai. Trečioji diena, paskutinė diena. Biškiai kvapą daug atgauti, nes palieku savo stovyklavietę. Tai sakyčiau, pakankamai viskas sklandžiai vyko per tas 3 dienas. Ką norėjau, tą nuveikiau. Ką norėjau, sufilmavau. Tai jeigu tik ne tas kameros įkritimas į vandenį, tai būtų viskas super. Tai dabar grįšiu namo šiandien. Žiūrėsim, kas ten tai kamerai. Merksim į ryžius. Nežinau. Tai šiandien dar ir vakar jau jos nebejungiau, bijau jungti. Geriau tegul 100%iškai išdžiūsta. Tada žiūrėsim. Tai šiandien tokius gurmaniškus pusryčius pasidariau. Bet nenoriu spoilinti. Nenoriu išduoti, tai pamatysit. Rytoj turbūt bus nemažas video. Niekad tiesą sakant nesu taip montavęs video, kad iš 3 dienų. Toksai bus įdomu, manau, ir bus ką veikti su montavimu. Aišku, ten labai viskas primityvu. Viskas daugiausia filmuota nuo trikojo. Ir trečioji dalis tai yra šiandien. Ir vakar dalis dienos jau filmuota su 6 GoPro. Garso kokybė turbūt dar prastesnė, na, bet tokia jau tie GoPro turi vieną pranašumą. Nu, gal du. Filmuoja labai plačiu kampu, kas labai gerai yra visokioms ekstremalioms sporto šakoms. Ir atsparus vandeniui. Daugiau kažkokių pliusų aš GoPro neįžvelgiu, bet nu va, šį kartą mane gelbėjo. Kadangi aš įsikūriau tokioje vietoje, kur gan yra toksai reliefas ir nemažai medžių, tai tokioje situacijoje būtų gan sudėtinga statyti palapinę. Na, aš ir nenorėjau statyti palapinės. Bet, manau, būtų visai nebloga alternatyva palapinsiausti arba hamakas. Tai gal kada va ateity reikės išbandyti hamaką. Aš vien hamako nelabai esu mėgėjęs, vien dėl to, kad man patinka, kai tu atsiguli ir gali aplinkui savo pasidėlio daiktus, tai telefoną, kryžiažodį, kažkokias kameras, baterijas, susižiūri, kas kraunasi, kas kur, kaip ir panašiai. Kai tu esi hamake, tam vadinamam turistiniam, tai nu, tu ten kaip ir turi tų kišenėlių, bet nu, nėra tos erdvės. Ir kitas labai svarbus dalykas, tai priklausomybė nuo medžių, nes tu gali apsistoti tik ten, kur yra medžių, kur tu gali pasirišti. Todėl ta yra tokia dvikova tarp palapinininkų ir tų visų hamakininkų. Tai kiek aš sutikau keliautojų, principe ne vienas nekeliavo su hamaku. Vien dėl to, kad tai, sakau, labai yra didelė priklausomybė ir rizika, nes tu visą laiką turi ieškoti medžių. Nu, kartais tiesiog nėra tų medžių, arba jie netinkami, arba krūmynai ir panašiai. O palapinė visą laiką yra toks optimalus variantas. Žinoma, jinai sveria daugiau, didesnis griozdas. Na, bet tu žinai, kad su palapinė visur prasisuksi. O kokioj dykumoj, su hamaku, well done. Bet žinoma, keliaujant Lietuvos teritorijoje, kas manau bus dabar labai ant piko šią vasarą, nes karantinas ir daug kam nuplaukia atostogų planai užsienį, tai manau šią vasarą nemažai žmonių turistaus Lietuvoje, tyrinės Lietuvą, tai jums rekomendacija, jeigu kažko ieškot, tai žinokit, kad Lietuvoje irgi pagal mūsų čianais tas vietovės, klimat ir panašiai, tai hamakai nėra toksai blogas variantas, mes tikrai nemažai turi medžių. Palapinė jau sakau toksai biškiai universalesnis ir jeigu jau tikrai nežinai kokią vietovę atsibelsi, ar į dykvietę, ar į pušnėlį. Tai va, daiktų biškiai apmažėjo, suvalgiau maistą, išgėriau vandenį, tai apie 10 kg nukrito, biškiai lengviau eiti, tai tuoj prieisiu stotelę ir grįžtu į Kauną. Tai va, ačiū, kad žiūrit, ačiū už jūsų brangų laiką ir iki rytojaus.